Taigi, sveiki visi, nauji metai senas aš, jokių keistų pažadų nėra, savo asmeniniai, bet nieko kito. Ką pradedam naujus metus nuo trasos, šį kartą ne drifto ir šį kartą ne aikštelė ir ne aš už vairo netgi. Atvažiavom į automoto parką, atvažiavom su kliento automobiliu, klientas pats už vairo gazuos. Mes šią akimirkai turim jam sulipdę priekinį balkį, didesnis interkuleris, purkštukai našesni ir pasiruošęs trasai su kytinom važiuoklę, 3,5 angaliukai purkštukų, programa padaryta, map sensoriaus paleistas, dabar dėsim roketus ir ant roketų lėksim. Aną kartą, kai jisai čia gazavo, sakė, kad slydo visur, ledas po apačią, taigi mes įspręsim šitą problemą ir pagazuosim truputuką. Einam apžiūrėti kovinį kompaktą. Aną kartą suvirinom tą balkį. Dabar jam trūksta tik posūkio. Viskas paruošta. Užmesim roketus. Su šitom padangėlėm tikrai turėtų lipti per ledą. Užsimetėm padangas naujas. Nu kaip, sąlyginai naujas. Kitiems žmonėms naudotos, mums dar skaitosi kaip naujos. Vadinamieji roketai, nenormalūs spygliai. Turėtų kabinti, sėdam į automobilį ir bandom gazuoti. Tai užsimetėm šalmus, gazuosim. Turėtume matyti turbo slėgį. Geras BMW automobilis, jokių klaidų nereikia, dar nieko. Bet kurmi keletą pastebėjimų. Tai tau verkiant reikia šito. Jo. Tu daug laiko labai sugaišti, kol persiminti. Taip. Dar nepataikau. Tai tau reikia šitą investų daiktą. Short shifterį. Ir kas dar lemba momentais per žemų sūkių diapazoną važiuoja. Momentais nukrenta ir iki 2 štukų ir žemiau. Pastebėta, kaip roketai kabina. Gerai. Aš taip lėkiau, kai nebuvo ledo su paprastais tom padangom žieminėm. Aha.
O kai ledas buvo, tai čia tiek užsimeti va čia ir pisės skersas, arba šonu, arba vidurio. Aš matai labai vidurio laikausi. Tie, kur gerai lekia, laikosi krašto, bet aš krašto bijau, kad nebūtų tenai, dar žinai. O kodėl krašto laikosi? Šiti, kur labai gerai lėkė su bambui, visi laikėsi krašto. Nu žinai, čia kur, žinai, kad iš priekio nieks atvažiuosi. Jokio baimės jausmo nėra. O kai, nu aišku, greitai numetu, čia man mokytis irgi tų kuris. Tai visą laiką reikia nuo pradžių pradėti viską. Prieš bėgant iš mūsų pakščio. O kaip su vairais? Ar alistai naudoja originališkus vairus ar dedasi? Dedasi jie ten, kurva, trumpina šitas. Tai kai pas mane su išnešimu, tai jie deda be? Jie trumpina, kad va tik biskį suktelė ir užsuko, o aš tai čia matoju. Ar kažkas panašaus kaip ant drifto? Ar skiriasi? Dievas, Teisė. Ko paklausi, to negausi. Aš nežinau teisingo atsakymo. Tai ką, paleidžiam 50 kelių metų jaunuolių visų trasai. Šiaip faina, kai tokiam amžiaus žmonės nestūgauja, kad viskas negerai, kaip nepatinka, kaip viskas daėdė, gyvenimas chujovas, kad kaip čia jaunuoliai žaidžia ką, 8 vakarė reikia policijos skambinti. O vėl, nusikūrė savo kompaktą ir gazuoja. Vėl rytoj garažas atlėks, sakys, blemba, kažkas pabirėjo, konstruojam, lipdom, darom. Atvarė dar kažkokie A3 audinukė. Kaip supratom, 4 varomi, turėtų ir smagiai. Aš iš tikrųjų atrodo daug greičiau, va taip aš sustojęs pafilmuoti, tai nėra to greičio, aišku. Yra nemažai. Jo, tipo, ir kaip yra. Man truputį baisiau nei žiūrėti iš lauko. Tai iš lauko žiūrėti visai nebaisu. Tas... O, tai lenktynininkas, ne? Užges. Tau slys kažkas pradėjo labai stipriai. Kur? Tu per visą trasą kelis paskutinius važiavimus ryškiai jaučiasi skirtumas. Dabar toks jausmas, kad prieš tai turėjai ryškiai geresnį sukibimą nei dabar. Kas vyksta? Nežinau. Nerimtai, dabar tave čia ant kiekvieno posūkio užčysia. Prieš tai tu stabiliai... Pirma stabdėjau stabdžiais, o dabar karočią tik antrų bėgių stabdau. Ir neša šikną. Man gerai, kai neša šikną. Pastato tiesiai, aš tik vairašas. Tokia mano taktika čia jau. Tai o tavo taktika, kur ten sumėtė iš posūkio išėjus, kur kelis kartus korekcijas dareisi? Ten paklydau. Ten paklydai? Paklydau. Supratau. Jo, vieną pasibandom lėkti stabdant, kitą bėgiais bandom. Tai buferiukas nupjautus tam, kad tramplino užšokus nenutrauktų jo. Išmetimas pakabintas čia. Vienas bakelis dizeliukui, mieste negerai, trasos sueis. Ir pakol kas toks eksperimentas iš tų balkių pasiteisino. Radiatorius dar nenunešė, interkuleris irgi vietoj. Kompaktas gyvena pagal savo paskirtį.
Imtelt tik aikštelę. Turi virvę? Taip. Tai va, kai būna 2 litrais kem 6 tempia eskę iš trasos. Užknisa iš tikrųjų, kai atvažiuoji su automobiliu pralėkti, nusivarai nuo tralo, pradedi važiuoti, susimoki šaibas ir pyst, pabyra pravažiavus porą ratų. Tai visgi užsikūrė audinukė, reikėjo tik truputį patemti. Kvaili sutvėrimai tie automobiliai, realiai kiši pinigus ir vis tiek nedirba, kaip priklauso. Tai tas, tai anas. Na, aišku, niekas tik nekeičia, kad nebebilėtų jie. Bet rezumė kalbant, tai jei pradėjo kišti, nenustos ilgai. Čia buvo ingas šitas, aš čia buvau šotis. Naujas lenktynininkas varo, jaunas. Ojai, lenktynininkas su prisicirkis. O, ten latovas pagaliau. Tramplinas. Posūkis. Kitas posūkis. Posūkis. Ojai. Nieko. Nieko. Žiūrės posūkis. Taigi posūkis. Tau tik liaudzekas nesipa. Dabar rimtas posūkis. Geriau klauso. Kai įsitiesini jums didesnį bėgį, geriau klauso. Posūkio mažesnį. Ir trečiukas. Didžiosios traukos. Tramplinas. Aukščiau. Jo. Vidinį. Pasakei, geras. Pasimokykis tai. Opa. Duos laikas. Geras laikas. Dar nelaikas dar man. Geras, stabdytum pačiu, ne? Nu. Ant 15 sekundžių nuo po 0. Nu. Ant 20. 55 reikia sakyti. Tai va, gavau progą prasilėkt ir pamečiau duslių. Bet tai nieko baisaus iš tikrųjų, nes mes jį radome. Blemba, nestebuklas šitas mano laikas. 2 minutės 50. Lenktynioras pralėkė greičiausią laiką savo 2:46. Aišku, iš šitą trasą jau važiavęs žmogus.
Aš šioje trasoje buvau prieš kokius 4-5 metus gal. Bet nieko, šiaip smagu. Aišku, šitoje vietoje dabar irgi atsistojau ant pačio posūkio, kuris pareis. Tai aš jeigu kas, šoktų bulas. Va, ten krekždė, kompaktas. Matyt, žmonės irgi juos naudoja pagal paskirtį. O duslių privėrinsim garažį, nieko sudėtingo. Čia realiai negedimas irgi. Greičiau jis parlėktų, nes laukia tai biškį vėsu. Bet nevažiuoja kompaktas rečių bėgių. Gazą nuspaudus, tai jisai reikės bandyti taisyti, ieškoti, dėl ko jinai nevažiuoja. Įtarimą turiu nemenką, kad su programa dabar problemos, aišku, ir daviklį meta kompas, kad neskaičiuoja degalų slėgio. Reikėtų įspręsti tą, nuvažiuoti ant stendo, atsuktų, atvynėtų ir turėtų važiuoti. Pagal tai, kaip važiuoja dabar, man rodo, kad stokinis kemšiasias 2 litris turėtų daugiau sveikatos turėti. Negerai padariau, be reikalo pusnį. Be reikalo. Bet įrokė tai gerai, kad su paprastom padangom, tai čia jau ant kartų būtume išrasus išėję. Net nieko tai nenuskar. Va čia nuplėšėm. Ne kur tu virinai. Ne, tai aš kur virinau, tai ten amžiną. Rankų, dabar reikia taip. Nu, Nors dedam. tai jo, dedam į bagažinę. Tik reikia kažkur pakišti, kad jeigu ant posūkio, kad langų neišmuštų. Išimsim. Baigėm dieną, kompaktą pastatėm. Viskas, važiuom namučio. Įsėdus į Mercedes atrodo net visai kitas automobilis. Tai aišku, sukibimus išjungiam. Reiks čia porą ratukų dar prarausti su juo, bet diena baigta. Tai šiam kartui lygiai tiek.